Valdas Ragutis, labas. Sveikas, Algi. Tu vėl su savo didelė šypsena ir didelėm žiniom ir šiandien labai įdomi tema. Tema, kurią mėgstama paspekuliuoti ir pas mus. Ir paspekuliuoti gal nėra geras žodis, nes gal tai yra net ne spekuliacijos, o tiesa. Stebuklas prie Vyslos, ko gero, išgelbėjo ir mus. Nes jeigu ne tai, rusiškiai fašistai, dar vadinami bolševikais tų laikų, būtų mus užėmę. Kas būtų, jeigu būtų, nieks nežino. Šiandien tema. Varšuvos mūšis. Stebuklas prie Vyslos. Stebuklas prie Vyslos. Tai tema turinti labai daug dugnų. Mhm. Ir iš tikrųjų apie tai reikia labai stipriai išnekėti, to labiau, kad 100 metų šitiem įvykiams ir mūsų Seimo pirmininkas kaip tik važiuoja į minėjimą šito viso įvykio, tai kaip sakant aktualė, 100 metų gražu. Taip. O kalbėti reikėtų vis tik pradėti ne nuo stebuklo prie Vyslos, bet ne stebuklo prie Kyjevo. Mhm. Čiagi situacija tai yra iš tikrųjų įdomi. Mes labai domimės, bent jau mes istorikai, labai domimės Lietuvos nepriklausomybės kovomis ir kartais mes tais Lenkais ten kažkur suartėjom. Dažniausiai koks tai konfliktėlis yra, paskui jie kažkur tai vėl ten dingsta, reiškia istorija, paskui vėl atsiranda. Bet kartais reikia pašnekėti, o kasgi vyksta kitose negu Lietuvos frontuose. Mhm. Kaip iš tikrųjų klostosi sovietų ir Lenkų santykiai. O jie klostosi labai įdomiai. Nėra taip viskas paprasta. Kaip žinoma, Lenkijos kovos su bolševikais prasideda 18 metų, nu, sakykime, gruodžio pačioj pabaigoj, sausio pirmomis dienomis, kurį žinome, kaip bolševikai užima Vilnių. Taip. Tai čia vat pačios pirmos tos kovos. Nu, tai šitas epizodas yra įdomus tuo, kad Lenkai dar net nespėjo ten jokios kariuomenės rimtai buvo suorganizuoti, nes patys tik tai lapkričio mėnesį 18 metų pradėjo kažką daryti, nu kaip ir pas mus ten, iš esmės tas pats. Mhm. Nu va, ir jie ten tiesiog surinko tokias visokias savisaugos dalinius, samobronas visokias, ir ten ir raitelių, ir pėstininkų, ir iš vis kažkokių partizanų, ten buvo dar tas tik tai laikotarpis, ir tada generolas Veitko, kuris buvo paskirtas, reiškia, visai šitai komandai kuruoti, jisai išleido garsų atsišaukimą, kad lietuviai, lenkai, junkimės kovoj prieš bolševizmą, ginkime Vilnių, ir lenkai į lenkų kariuomenę, lietuviai lietuvių kariuomenę, žydai ir baltarusiai, kur nori. Lietuviškas atsišaukimas buvo lietuviškai parašytas.